Labas rytas Rūpiučio antrąją, su jumis laikraščio apžvalga, o prieš sklaidant spaudos puslapis keletas faktų visais laikais populiariausia orų tema, žinoma Rūpiučio. Kaip žinia, per šį mėnesį trumpėja dienos, tamsėja naktis, daugėja voratinklių ir pamažu nujaučiame rudenį, vien dėl dažnesnio lietaus. Rūpiutį Lietuvos meteorologijos istorijoje užfiksuotas ilgiausiai trukęs lietus, 2005 metais lijo 4 paras iš eilės nuo Rūpiučio 9 iki 12 dienos. Rūpiučio karščio rekordas Lietuvoje neįtin bauginantis. 1992 užfiksuota 36 laipsniai šilumos. Tačiau šalčio Rūpjūtis kiek išgąsdino 1966. Tuomet Lietuvoje buvo minus 3 laipsniai šalčio. Žinoma, šalčiai šią savaitę mums neprognozuojami, kol kas dar vasariškai šilta, orai nekaršti šiandien iki 22 laipsnių šilumos, o iki savaitės galo išils labiau. Lyti turėtų mažai. Štai tokios prognozės, pats metas žvilgtelėti į spaudos puslapius. Respublika klausė, kiek valstybės tarnyboje galima vežti be atostogų. Prezidentė Dalia Grybauskaitė jau 2 metus pluša be jų. Teisinasi, jog pagal įstatymą ilsėtis neturi teisės. Iš tiesų, poilsį garantuoja konstitucija, tačiau pagrindinis šalies įstatymas iki šiol negalioja parlamentarams ir netgi pačiai prezidentei. Taigi, ar įmanoma tikėtis efektyvaus darbo iš pervargusių tautos išrinktųjų? Krepšinio pergalėmis mėgausis viešbučiai. Dar viena Respublikos publikacija. Skirtingai nuo kitų verslų, maždaug po mėnesio prasidėsiančio Europos krepšinio čempionato žadamas pelnas apgyvendinimo verslo atstovų šildo jau šiandien. Per dienraščio atliktą tyrimą paaiškėjo, kad Panevėžyje, kur pradinėme varžybų etape žais Lietuvos rinktinė, beveik visų viešbučių kambariai jau dabar rezervuoti. Minėtų laikotarpiu dalis viešbučių ir kitų apgyvendinimo įstaigų savo įkainius rengiasi pakelti net iki 3 kartų. Vilniaus diena rašo, jog mūsų šalies valstybinės diplomatinės ir specialiosios žinybos susirūpino, kad jų įslaptintų dokumentų elektroninėje erdvėje neištiktų WikiLeaks paviešinto Jungtinių valstybių pareigūnų slapto susirašinėjimo likimas. Atrasta, kad elektroninėse laikmenose esantys specialiai dokumentai su atitinkamomis slaptumo žymėmis nėra tinkamai apsaugoti nuo to, kad gali būti paviešinti. Bet to atsižvelgta ir į didžiausios bei įtakingiausios NATO valstybės Jungtinių valstybių rekomendacijas. Taigi publikacija Lietuva irgi saugosi nuo WikiLeaks. Vilniaus diena taip pat rašo, jog į sostinę grįžo sena tvarka. Vilniečiai vėl gali į autobusus ir troleibusus lipti pro visas duris. Dalis keleiviai iš įpročio vis dar rikiuojasi į eilę prie vairuotojo ir rodo savo bilietus. Lipimo pro priekinės duris argumentai kažkur dingo esą dėl gyventojų skundų, kad jie nespėjantys įlipti, kad tenka stumdytis grūstyse, o asocialių žmonių neva visai nesumažėjo. Kitigi vienų durų tvarka gyrė. Apie tai rašinyje visos durys vėl atdaros. Lietuvos rytas informuoja, jog prabangių namų kvartale Kaune šūvis pakirto gandrą. Jis pažeidė paukščiui skrandį inkstus. Kai gyvūnų globos tarnyboje veterinaras bandė pašalinti kulką, paukštis nugaišo. Dėl žiauraus elgesio su gyvūnais iškelta bauda gresia iki metų nelaisvės. Ner Lietuvos rytas klausia, ar perrašys ekranas klubo istoriją. Stipriausias Lietuvos futbolo klubas gali atsidurti per žingsnį nuo išsvajotų čempionų lygos grupių varžybų. Jei šiandien išvykoje sėkmingai sužais su Baltarusijos čempionu Barysavo Batė, mat prieš savaitę Panevėžyje lygiosiomis 0-0 pasibaigęs čempionų lygos atrankos 3-ojo etapo pirmasis mačas, abiejų komandų galimybės paliko apylygės. Nuo paspaudos naujienų, kaip įprasta, keletas minčių vakarui. Kristupo vasaros festivalis šį vakar siūlo ne 2 koncertus. Pirmiausiai sakralinės muzikos valandą su svečiu iš Suomijos vargonų virtuozu Henriku Gvardaku Vilniaus Švento Kazimiero bažnyčioje. O norintis pasiklausyti romansų, tai galės padaryti šiandien vakare Šventos Kotrynos bažnyčioje. Čia vyks romansų vakaras iš ilgesio ir meilės. Nuo scenoje saugos lietuvių jau pamėgta totorių kilmės operos solistė Lilija Gubaidulina. Visai netoli Vilniaus Trakuose vakar prasidėjo specifinis tarptautinis muzikos festivalis Mes sveikinam Trakus, kurio pagrindinis akcentas – fanfariniai ir kitų tipų pučiamųjų orkestrai. Vakar pristatęs lietuvių liaudės instrumentus, šiandien festivalis pasiūlys pasiklausyti varinių pučiamųjų instrumentų ansamblio Protuberus Brass ir solistro trombono meistro iš Vokietijos Tobiaso Šyslerio koncerto Trakų švenčiausios mergelės Marijos apsilankimo bažnyčioje. Nuolat šurmuliuojančiame Vilniaus mokytų namų kiemelėje šį vakar vyks teatro Atviras ratas, išties be galo spalvingo ir žaismingo solo ansamblio koncertas. Nuo kino po žvaigždėmis seansų lankytojai šio laikinio meno centro kiemelėje šiandien galės išvysti ispaniškai prancūzišką režisieriaus Carloso Sauros komediją, nominuotą Oskarui kaip geriausias užsienietiškas filmas, Mamai sukanka 100 metų.
Nu, jei norite jaustis energingai, po dienos darbų naraminti savo kūną ir protą kitaip nei su muzika, priminsi, jo kiekvieną antradienį po atviru dangumi galite mėgautis jogos pratybomis Sereikiškių parke. Esame kviečiami visi, nesvarbu, kokio amžiaus įsitikinimų ar sveikatos bebūtume. O šiandien sveikatos ir viso ko geriausio galime palinkėti varduvininkams Euzebijai, Steponui, Tautvilui, Guodai, Gustavui ir Alfonsui. Geros, puikios šiandien dienos ir iki susitikimo rytoj.